Jau tapo įprasta, kad Sankt Peterburgo Zenito klubas pastaraisiais metais kovoja dėl aukščiausių apdovanojimų Rusijos Premier lygos čempionate. Likus 10 turų iki pirmenybių finišo, Zenito futbolininkai kol kas 6 taškais atsilieka nuo pirmaujančio Maskvos Spartako. Šį kartą daugkartiniai šalies čempionai namuose kovos prieš lygos vidutiniokus Machačkalos Anžy futbolininkus. Ar pavyks šio mačo favoritams iškovoti taip reikalingą pergalę, sužinosime stebėdami rungtynes iš Petrovskio stadiono. Jau šeštadienį 19 val. Sankt Peterburgo Zenitas prieš Machačkalos Anžy tiesiogiai tik per Sport 1 ir Sport 1 HD.